Labas vakaras. Sveiki visi tie, kurie prisijungė šiandien prie Žmogaus instituto tinklalaidės Mąstyk ir veik. Ir aš Nida Silienė, gydytoja psichoterapeutė. Šiandien labai džiaugiuosi ir esu dėkinga, kad prisijungė gydytoja psichiatrė, psichoterapeutė ir edukologė ir endobiogenikė Rasa Ruseckienė. Ji dirba psichiatrijos ligoninėje, yra gerontologijos skyriaus vedėja, besidominti geronto psichiatrijoje, praktikuoja kaip psichoterapeutė. Ir iš tiesų labai jūsų platus išsilavinimas ir kai tą matau, kai girdžiu, kalbėdama su jums, suprantu, kad mokotės ir nenustojate tą daryti. Tai pakviesiu tada pasidalinti savo patirtimi ir iš tiesų pagrindinė ta tema, dabar, kai mes daug kalbame apie senstančią visuomenę, kada ant bangos yra longevity, anti-agingas, bet iš tiesų mes vis tiek senstame, ir susidurėme su tom situacijom įvairiausiom, kurios ištinka tam jau vyresniam amžiuje ar senatvėje. Ir jūs turbūt tą aiškiausiai matote. Tai kviesiu padiskutuoti tom temom. Tai miela Rasa, prašau, prisistatykite, ne? Ir ar viską teisingai apie jūs pasakiau, ar teisingai jūs pristačiau? Manau, kad taip. Sveiki, labas vakaras visiems. Tai esu, taip kaip kolegė ir sakė, esu psichiatras, psichoterapeutas, geronto psichiatras, taip pat esu endobiogenikos specialistas ir Vilniaus universiteto dėstytoja, ruošiu rezidentus, būsimus psichiatrus. Tai tas veiklų spektras išties yra platus, bet daugiausia tokio laiko gal užimantis ir daug metų esu dirbanti būtent psichiatrijoje, kur susidurėm su įvairiomis problemomis, kurios ištinka žmogų amžėjant ir bandom ir stengiamės kažkaip tai jiems padėti. Taip. Tai su kuo susidurėte savo kasdieninėme darbe? Kokios tos, didžiausios problemos, didžiausios psichologinės, emocinės problemos, su kuriomis susiduria vyresnio amžiaus žmonės? Taip, tai iš tiesų, kalbant apie vyresnio amžiaus pacientus, tai jie susiduria panašiai kaip ir jaunesnio amžiaus pacientai, jeigu kalbam apie psichiatriją ar ne pusę, psichologinę pusę, bet dar kas papildomai prisideda, aišku, einant metams, tai demencijų platus labai spektras sutrikimų, kur tikrai labai keičia gyvenimą ne tik tai žmogaus, to pačio žmogaus, kuris susirga, bet ir visos šeimos. Ir tada išties tenka dirbti ir padėti ne tik sergančiam žmogui, bet ir visai šeimai. Tai, o šiaip tiek ir depresiniai sutrikimai, tiek įvairūs nerimo sutrikimai, tiek ir psichoziniai sutrikimai, tai aišku, kad jie yra sutinkami lygiai taip pat kaip ir bet kurio amžiaus grupės pacientų. Tai iš tiesų dar gal kas yra liūdniausia, su kuom susiduriam dirbant su demencijom, yra tai, kad tokio efektyvaus ar ne medikamentinio gydymo tai nėra šiai dienai ir kiek tenka domėtis plačiai ir tokiai tarptautiniai spektre, klausytis konferencijų, pranešimų tiek Amerikoje, tiek Europoje. Tai panašu, kad to gydymo tokio vieno kažkokio tai vaisto ar tabletės ir nebus sukurta, kadangi demencijas, pavyzdžiui, sakykime, viena iš jų Alzheimerio liga gerai žinoma, sukelia net 26 priežastis. Yra dabar įvardintos ne viena, ne dvi, ne trys, o labai daug ir iš tiesų tai sukurti tokį vaistą, kuris veiktų į visas šias priežastis vieną, tai yra ne visai realu ir nors tyrimai yra bandomi su visais atrandamais naujais vaistais, bet dėja efektyvumo didelio nėra arba išryškėja šalutiniai poveikiai. Taip. Ir kaip padedate tokiem žmonėm? Kokia pagalba jiem suteikiama?
Tai jeigu kalbant apie tą stacionarinę pagalbą, ar ne, kai pas mus atvyksta pacientai, sakykime, diagnostikai, ištyrimui, diagnostikimui ir gydymo plano sudarimui, tai tokie pacientai atvyksta, mes padarome visi tam tikri tyrimai, tai yra kraujo tyrimai, yra algoritmas specialus, kuris yra taikomas demencijų diagnozei nustatyti. Tada, žinoma, instrumentiniai vizualiniai tyrimai, tai kompiuterinė tomografija arba magnetinis rezonansas, psichologo, neurologo įvertinimas. Tai yra tokia teikiama plati tokia kompleksinė pagalba, dirba visa komanda ir tada mes išsigryninam, kokios kilmės tai yra demencija ir bandom parinkti tą planą, kuris yra tinkamas pacientui padėti ir gydyti. Žinoma, yra įtraukiamas ir labai šeimos nariai, socialiniai darbuotojai, socialinė pagalba yra be jokios abejonės viena iš prioritetinių sričių šitoje amžiaus grupėje. Ir sudarius gydymo planą, tada sprendžiam, ar pacientas turės galimybę gyventi dar vieną savarankišką gyvenimą. Tai beje priklauso nuo to, kokio sunkumo yra demencija. Jos, tai galbūt, kaip žinote, yra pirmių tokių stadijų, lengva, vidutinio sunkumo ir sunki. Jeigu matome, kad jisai negalės gyventi vienas namuose, tada jau sprendžiame su socialiniam ar slaugos institucijom, kaip tam žmogui padėti ir rasti jam tinkamą pagalbą, jeigu reikia 24 valandų priežiūros. Paskutiniu metu dar, ką aš noriu labai paminėti, labai daug dėmesio skiriam ankstyvai kognityvinių funkcijų sutrikimų diagnostikai, nes yra prevencija ir jeigu žmogus kreipiasi, pagal rekomendacijas turėtų kreiptis, jeigu pastebi kažkokius tai atminties pablogėjimus ar kažkokius sutrikimus, tai jau po 45 metų. Ir kreipiantis... Nuo 45 metų amžiaus, taip, jeigu pastebim. Jo, taip, nuo 45 metų. Savo klinikinėje praktikoje esu turėjusi net ir 40 metų pacientų, kuriems buvo diagnozuota demencija, būtent Alzheimerio liga. Tai ta tendencija yra, kad iš tikrųjų šita liga jinai jaunėja ir tikrai yra pravartu ir naudinga, jeigu pastebit, kad kažko neatsimenat, kažkaip yra sunkiau susigaudyti tuose kasdieniuose savo reikaluose, arba reikia dažniau užsirašyti, tai pasitikrinti tikrai nėra blogai, nes tokiose ankstyvose stadijose, ypatingai su endobiogenikos įrankių pagalba, tikrai yra labai geri rezultatai, padedant tokiem žmonėm ir sudarant tą visą sveikatinimosi arba, sakykime, profilaktikos planą. Jo, nes iš tiesų turbūt matant jau tas sunkias demencijas, kaip dirbti jums tokiom sąlygom, ne? Kada žinote, kad nėra to tokio efektyvaus gydymo, ne? Tai ką ir perėjote prie tos profilaktikos, ne? Ir ką minite, kad jau nuo 45 metų ir mes visi žinome, kad ten nuo tam tikro amžiaus rekomenduojama ten tam tikrus tyrimus daryti dėl įvairių vėžio prevencijų ir taip toliau. Ar yra kažkokia tokia mokslų pagrįsta rekomendacija, kad lyg tai būtų ir privaloma pasitikrinti kažkokius dalykus dėl demencijos? Tai šitą mes labai norėjome. Tai mes labai norėjom, kaip sakyti, įrankį įdiegti, kad tai būtų irgi toksai rutininis irgi pasitikrinimas, kaip ir sakot, onkologinių ligų prevencija ir kitų. Kol kas nepavyko, bet individualiai žmonės, ta prasme, kreipiasi. Ir pasaulyje tai yra iš tikrųjų programos, kur kreipiesi ir, kaip sakyti, kasdieniai praktikoje prieinamas instrumentas, kur gydytojai gali patikrinti ir iš tikrųjų diagnozuoti, identifikuoti tos ankstyvus kognityvinės veiklos sutrikimus. Lietuvoje tokios pagalbos nėra, tokių, sakykime, įrankio, ar ten, kad šeimos gydytojas galėtų, ar neurologas,
vis tiek jau į mus kreipiasi vyresnio amžiaus žmonės, kai iš tikrųjų ta bėda jau būna pažengusi iki vidutinio lygio arba ir sunkesnių atvejų. Tai šiaip kasdienė praktika yra sudėtinga dirbti, kadangi realiai prognozė yra bloga. Ir prognozės pasakyti tiek pacientui, tiek artimiesiam iš tikrųjų nėra paprasta, nėra lengva. Taip. Jo, ir turbūt tas susidomėjimas, ta profilaktika tokia, ne? Ar yra kažkokie dalykai, ne, ką galima būtų daryti, pamačius pirmosius požymius, ar ką jūs rekomenduojate daryti, ar tą galima pastebėjus nutolinti kažkokiu būdu? Taip, kaip bebūtų, kaip sakyti, žinoma visiems gal ir paprasta, tai iš tiesų, kaip pastebite pirmosius tokius atminties sutrikimus ar atminties sutrikimo požymius, tai, realiai nežinau, ar jums padės šeimos gydytojas ar neurologai, bet mūsų, sakykime, ligoninėje Vasaros 5 Vilniaus miesto psichikos sveikatos centre, tai arba kreiptis į mane, tikrai mes atliekam tam tikrus testus atminties, yra labai jautrus atminties testai, kurie parodo labai ankstyvus tokius požymius. Ir pagal tai aš asmeniškai pati remiuosi tada išsamių tokių kraujo tyrimų, kuriuos atliekam jau čia kaip endobiogenikos specialistai. Ir matai, prasme, kokias žmogaus tam tikras ašis, kurios yra 4, tai yra somatotropinė, tenai santyčio ašis, skydliaukės ašis, lytinė ašis, reikia palaikymo arba reikia prislopinimo, nes iš esmės daugiausia problemų, jeigu kalbam apie atminties silpnėjimą, sukelia tiek skydliaukės funkcijos sutrikimai, tiek antikščių silpnėjimas. Kuomet mums trūksta kasdienė adaptacija į kortizolio, klinikiniai paprasti tie tyrimai, tokie, kurios paprastus pasidarot pas šeimos gydytoją ar pas kitą specialistą, jie jau rodo ligą. Tada, kai jau yra liga, tada į juos žiūri. O endobiogeniniai tyrimai yra labai jautrus ir tu matai, ta prasme, tendenciją ir nuokrypį, kai dar ligos nėra, bet jau mūsų kūnas reaguoja, pakeliui eina į tą ligą. Tai va šitoj stadijoje, jeigu ateina žmogus, tuomet yra galimybė palaikyti arba prislopinti, kaip minėjau, priklausomai nuo poreikio, tiek tas visas mūsų svarbių labai liaukų funkcijas, nes jos gamina pagrindinę energiją, dėl ko mes ir funkcionuojam savo kasdienėje veikloje, sukuriant jiems kiekvienam žmogui individualias augalinės tinktūras, kur realiai augalinės tinktūros yra pirmi vaistai. Jie yra labai koncentruoti, praeina hematoencefalinį barjerą, tai yra veikia į aukštos hierarchijos hormonus, neurohormonus ir jų pagalba iš tikrųjų labai jaučiasi poveikis. Ne vienam žmogui esu tikrai, kur jau buvo klausimas apie tai, kad ar ten lengva demencija, ar lengvas kognityvinis, tokioj stadijoje juos pagavus ir pradėjus reguliuoti augalinių tinktūrų pagalba jų hormoninę tą veiklą, tikrai yra labai geri rezultatai. Turiu ne vieną, kuris išėjo ir į darbus ir nuėmėm tos cheminius vaistus ir jie puikiai jaučiasi. Papildomai dar prie visų tų augalinių tinktūrų, žinoma, pagrindinis dalykas, kaip ir sakiau, labai paprastas, yra mitybos sureguliavimas, nes iš to tyrimo mes matome, ką žmogus gali valgyti, kaip jisai gali valgyti, nes yra tokie indeksai kaip insulino jautrumo ląstelėm ir insulino rezistentiškumo, kuris labai aiškiai pasako, ar tau tinka, pavyzdžiui, protarpinis badavimas, ar tau atvirkščiai reikia valgyti 4 kartus per parą ir tau būna silpna ir norisi prigulti po pietų dėl to, kad pas tave yra hipoglikemijos. Tai šitas tyrimas dėl to irgi labai svarbus. Ką valgyti irgi, ar gali mėsą valgyti, čia yra susijęs su purinų baltymų patekimu į ląsteles. Žodžiu, jisai yra labai toksai platus, visapusiškas ir holistinis. Tai yra mes neatskiriam galvos nuo kūno. Visą žmogaus
organizmą ir jo sveikatą žiūrim holistiniu tuo principu, kuris, mano supratimu, po tiek daug metų darbo, yra labai teisingas. Žinoma, yra